Su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Žaidimų balsas kaip ir kiekvieną ketvirtadienį Power Hit Radio studijoje. Labas vakaras, Sigitai ir Dominikai. Labas vakaras visiems. Kaip gera matyti, kad lauke vis dar yra šviesų ir dabar net žaliuot medžiai pradėjo. Jo, viskas pasidarė toks, labiau žalia. Tas toks geras jausmas. Žiūrėkit, mes kaip visą laiką žaidimų laidos pradžioje turim tą suktojo Sigito žaidimą. Ir šiandien aš jaučiuosi išduotas visiškai. Šiandien toks suktoje Edgaro žaidimas gausias. Nes matot, aš kiekvieną kartą su savo svečiais laidos metu žaidžiu patį neteisingiausią žaidimą pasaulyje, kur aš savo svečiams užduvinėju klausimus ir mano klausimus reikia atsakyti neteisingai. Šiandien Sigitas was inspired by this game. Gaming editionas. Jo, ir nusprendė padaryti pačio neteisingiausio žaidimo pasaulyje, gamingo editiono, ir kurį, kaip be būtų gaila, mums teks su jumis išgyventi. Tai gal aš pats pirmas pradėsiu, ne? Irgi bus 30 sekundžių. Jo, parodysiu pavyzdį ir... Esmė yra tokia žaidimo, kad aš vis laik uždavinėjau klausimus ir mano klausimus reikia sakyti neteisingai. Tai pavyzdžiui, jeigu aš užduotų klausimą, įvardinkit vieną daržovę, reikia pasakyti obolys, apelsinas, įvardinkit vieną krepšininką, reikia pasakyti ten Cristiano Ronaldo, Messi. Esmė, kad neteisingi atsakymai turi būti toje sferoje. Bet šiek tiek... Į temą, bet neteisingai. Ja, bet esmė, kad vis tiek turėtų būti neteisingai. Aš net jaudinuos kažkaip. Nes kažkaip, žinok, baisu, kaip pat žaidė. Kai išduvinėjai klausimus, visiškai nebaisu. Žiūrėsim, ar pasieksai rekordą savo 11, tai... Okay. Gerai, tai 1, 2, 3, važiuojam. PlayStation ekskluzyvas. Halo. Kas yra Super Mario brolis? Kreitos. Tomb Raider Laros pavardė. Dreikas. Kas yra Far Cry 3 blogiukas? Luigi. Geriausias praėjusių metų žaidimas? Minecraftas. Pagrindinis Spider-Man žaidimo personažas? Wolverine. Tak, ką reikia daryti, norint laimėti Need for Speed lenktynės? Nevažiuot. Yes, žinau, rimtai sunku. Aš kažkaip galvojau, kad daug lengviau kažkaip bus. Aš irgi kažkaip galvojau. Kiek aš surinkau? 7. Tai neblogai, visai 7 yra visai toksai neblogas vidurkis. Bičiuliai, jūs dabar jau galite paskambinti mums tiesiai į studiją numerio 852-030-290 ir patys pabandys sužaist. Alio. Labas. Labas, su kuo šnekam? Tomas. Kaip gyvoji? Labai gerai. Nu, ar tu pasiruošęs sužaist patį neteisingiausią žaidimą pasaulyje, bet tik tai gamingo editioną? Pasiruošęs. Okay, 1, 2, 3, važiuojam. Kur vyksta Bioshock Infinite veiksmas? Amerikoje. Koks yra CJ gaujos pavadinimas? Balas. Galingiausia šių dienų konsolė? Kaip? Galingiausia šių dienų konsolė? Nintendo Wii. Kokia sporto šaka yra FIFA žaidime? Krepšinis. Ką reikia daryti, norint laimėti CSGO mačą? Nusišaut. Kokia pagrindinė... Dar kas. Pala. Nu, žiūrėj, Sigitai, kiek surinko Tomas? 5. Na, bet čia pasiėmė biškį atsakomybės, nebespėjo perskaityti, nes jokas suėmė. Tavo labai kūrybiški atsakymai buvo. Bet žiūrėk, 5 visai neblogai, bet aš pastebėjau, kad žaidimo editionas šiek tiek sunkesnis negu paprastas. Jis toksai tikrai sunkesnis. Kaip tu galvoji, Tomai, kiek Dominikas rinks? Nu, mažiau galvoju. Sakai, kad iš vis mažiausiai už mus visus? Jo, aš vat irgi labai išsidžiok tikiuosi, ne? Gerai, tai vat laikom špygas, kad Dominikas mažiau surinktų. Ačiū tau, Tomai, kol kas už skambutį ir gerą ketvirtadienio. Iki. Ir jums taip pat, viso. Dėkui. Nu, Dominikai, are you ready? Ne, bet važiuojam. 1, 2, 3, važiuojam. Kokį žaidimo pagrindinis personažas yra Geralt of Rivia? Lord of Rings. Geriausia Lenkų sukurtas žaidimas geriausias? Krepšinis. Kas įvyksta No Man's Sky pasiekus visatos centrą? Atrandate No Man's Sky 2. Apie ką kiekvieną savaitę kalba žaidimo balsas? Apie filmų naujienas. Xbox ekskluzyvas? Uncharted. Ką laikai rankose žaidimas PlayStation? Laikas! Ir atsakė, gali. Jo, ausinės. Nežinau. Gerai, kiek surinko Dominikas? 7 irgi. 7 iškos, vienai per kitai visiems plojimai. Puikiai, nevam puskiai sužaidėm. Mūsų auditorija, publika tiesiog apakus. Kaip gerai mes pasirodėme šiame žaidime. Daug yra sunkiau žaisti, visą laiką, kai klausai arba kai uždavinėjai klausimus dalyviui, tai atrodo visiškai lengvas dalykas. Bet... Sunkiausia yra skaityti ir nesijuokt. Tai va, būtent. Bet. Bičiuliai, mes patrumpos muzikinės pertraukos grįšim su žaidimo balsu ir jau su žaidimo naujienomis. Su jumis žaidimų balsas.
Grįžtame į studiją kartu su žaidimo balsu ir jau dabar su žaidimo naujienomis. Pirmoji naujiena tai Call of Duty Black Ops of the Minecraft neturės istorijos režimo. Čia kaip ir dar šiek tiek gandas, bet kaip ir patvirtintas pasiau. Is this news? Ar čia rimtai yra naujiena? Nu šiaip Black Ops. Niekados Opsis nebuvo istorijos žaidimai. Pasakysiu taip, dėl manęs gali... Gerai, antras Call of Duty, atsiprašau, kad pertraukiau. Antras, trečias Call of Duty, gal ketvirtas dar... Modern Warfare, kažką, po to viskas dingo. Visi žmonės perka juos dėl multiplayer režimo. Nu gal. Aš dėl norėjau sakyti, dėl manęs tai gali būt, nebūt ir istorijos režimo, ir multiplayer. Ir žaidimo nebūt. Nu šiaip jo. Menių ekranas. Nes iš esmės, nu taip, Call of Duty nėra dabar jo tas topinis žaidimas, kaip būdavo anksčiau, bet taip, multiplayeris būdavo tas pagrindinis varomasis, tai gal pagalvoju, sutaupykim, padarykim kažką tokio doro. Ir aišku, Battle Royale. Taip, bus. Tikriausiai bus. Tiek pat gandu, kaip ir kad nebus istorijos, tiek Battle Royale. Žiūrėk, o aš kaip tik... Maniau, ašaros byra, kalbant apie Battle Royale. Tai kaip jis mažadės jau tampa. Ta prasme, aš kaip tik norėjau klausti, jeigu jie nedaro single player, reiškia, kad jie daugiau pastangų darbo įdės multiplayer. Negi čia tos pastangos ir yra Battle Royale. Aš nežinau, galbūt tai bus tikrai žiauri geras režimas, kur tenai bus tikrai kokybiškai viskas padaryta. Bet aš netikiu, ten bus tas pats, man atrodo, gameplayus Black Opsų. Bet tai žiūrėkime, Call of Duty visada toks arena, shooteris, nežinau kaip pavadinti. Jo, mažų ganėtinai. Jo, mažų teritorijų, o Battle Royale'ui gerai, kad tenais kilometrinio. Nu, jie turi snaiperius. Tai galima bus šaudyti realiai su snaiperiais. Nu, bet labai sunku šiek tiek Fortnite'as, ten galima bus statyti ar grinai kaip ten PUBG koksai. Jeigu jau šaudiklio, mano manimu, labiau Battlefield'as, netgi tik tam Battle Royale. Bet būtent Battlefield'as irgi ten sako gali, kad ir Battlefield'as turėt Battle Royale. Kodėl aš ne? Čia kaip TDM'as, DM'as ir panašiai, visi tie režimai, čia dabar padarykim Battle Royale. Ir dėl to šiaip labai apsidžiaugė DICE'ai, kurie kūrė Battlefield'ą, kad o, ačiū Activision'ai, kad darysit be istorijos, mes padarysim su istorija, tai biškai easy win. Žinot, kaip gale kompaktų, ypač ant konsolių, būna ten nuo vieno iki dviejų žaidėjų ir panašiai, ir tie įvairūs ženkliukai, ten keikės ir panašiai, tuoj bus Battle Royale atskirtas ženkliukas, jau turi Battle Royale. Bet jie turėtų šiek tiek ir pardavimų mažiau gauti vien dėl to. Nes yra tokių žmonių, kurie iš tiesų pirka tų žaidimus ir žaidžia istoriją. Jų mano nėra manimu, daug. Mano manimu, Call of Duty, bent jau praeitas Black Opsas, grinai ką jis turėjo, tai package'as, visko. Istorija, zombiai, multiplayeris. Wow, okay. Trys dalykai, tai pasme, kad ir jie tipo Call of Duty. O dabar mokėsi $60 už pusę žaidimą. Jo. Battle Royale. Einant toliau ir žiūrint į naujienas, Asus ROG žaidimų telefonas gali atsirasti jau visai greitai mūsų pasaulyje. Kodėl? Čia, iš esmės, Asusas turi savo žaidėjams skirtą liniją, tai Republic of Gamers, tai ROG sutrumpintai, tai tikriausiai išleis telefoną, kuris konkuruos su Razer telefonu. Bet aš tik norėjau sakyti, kad čia dėl Razer jie tokį dalyką daro. Nes iš esmės dabar Razer yra kaip ir vienvaldžiai lyderiai toj vietoj, ir kodėlgi Asus nepasiemas irgi šiek tiek tos... Aš skaičiau straipsnį seniai, kur me buvo parašyta, nu, žmonės diskutavo tuo topiku, ar iš viso žaidimų telefonai bus tas trendas, kad jie iš tiesų bus toksai topikas. Buvo tenai bent jau tame straipsnėje išvada, kad ne. Kad vis dėlto tai nepasieks to lygio, nes nebent labai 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 ateityje kažkada. Nežinau, aš kol kas irgi visiškai netikiu. Aš nemanau. Manau, kad nešiojamas konsolės kaip Nintendo Switch gali tapti populiaresnių dalykų. Nes jis patogus. Jo, bet tokie dalykai kaip telefonas, Fortnite galima žaisti ant iPhone'ų. ir be to ant Switch'o to išeis. Jo. Tai nemanau iš tikrųjų, kad tas gaming telefonai bus kažkas tokio, kaip, nu, iš esmės kaip Kinectas kažkas tokio ir numirs, taip ir šitie gaming telefonai šiek tiek numirs, manau. Trečioji naujiena grinai taip išsigyto, man atrodo, pasaulio. Shenmue vienas ir antras remasteriai išeina. Čia, labai, čia iš mano laikų. Mano laikais tai žaidimai geri buvo. Sunkus, normalus, be jokio multiplėjų. Brangiausias žaidimas būdavo. Shenmue. Šiaip iš tikrųjų, Shenmue, ar kaip čia skaityti? Shenmue, atsiprašau. Shenmue. Aš šiaip iš tikrųjų nesivizduoju, nesu žaidęs jo. Ok. Aš netoks ir senas gal. Bet tai buvo brangiausias. Išeis remasteriai abiejų dalių ir pirmoji dalis 99-ais, kita 2001-ais yra būdo žaidimai, buvo Sega Dreamcast'o išleisti ir pirmoji dalis 70 milijonų kainavo, kas yra super, super daug. Wow, kodėl ypač tais laikais. Jo. Nes jame gali daryti beveik viską. Tenais... Jis buvo vos ne pirmas toks open world. Jo, smėlio dėžė tikroji. Jo. Ir iš tikrųjų, remasterį, man atrodo, tikrai reiks išmėginti, nes jis toks legenda. Bet šiaip, kurio žaidė labai mažai žmonių. Kuria ir trečią dalį dabar, bet aš žiūrėjau vaizdus, tie senesni, neskaitant ten, kad gal šiek tiek pikseliuota grafika, animacijos viską atrodo žymiai geriau negu... Nu, trečia yra kaip starteryje, žmonės patys finansuoja, nėra pinigų, nėra daug
gal talentingų žmonių, nežinau, ir kažką. Šiais metais jie 3 parodoja, man atrodo, anonsuos dar šitą reikalą. Aš manau, kad gal remasterių netgi uždirbimas, jeigu jos parduos. Aš manau, kad parduos visai neblogai. Gali tie pinigai nueiti į trečią gamybą, kad šiai būtų geras. Ypač, sakau, visi labai norėjo, tiesiog ant Sega buvo tik išleista, tai dauguma tikrai Sega neturėjo to Dreamcast'o, tai tikrai bus variantas. Anonsuotas NBA Playgrounds 2 žaidimas. Išleidimas jau turėtų būti šią vasarą. Dar daugiau crazy NBA krepšinio. Nu, galima sakyti, kad NBA jamas tiesiog. Šiuo laiku. Šiaip smagus, bet aš jo nesuprantu, pavyzdžiui. Aš tikrai geriau žaidžiau NBA, 2K ir panašiai. Playgrounds jis yra tiems žmonėms, kurie, pavyzdžiui, įsijungia NBA ir sako, nu, aš nemoku kontrolsų, nežinau, kaip čia viską ką daryti. Jis yra paprastas. Arkadinis, labai arkadinis. Du mygtukai. Taip. Čia panašiai paėmė Nintendo tos senosius pultelius, kur A ir B. Taip. Ir žais. Ne, aš manau, kad jeigu tokių žaidimų būtų daugiau, viskas ok, ta prasme, jie gali būti. Bet aš vėlgi grįžtu prie tos pačios temos. Tai sukurkit, prašau, normalų NBA jau būtų laikas, nes NBA 2K tiesiog yra šlepetė. Aš jau džiaugiuosi, kad tie indie kūrėjai gavo teisės į NBA ir sukūrė, nes aš atsimenu, kai ką buvo išėjęs žaidimas, buvo Facebook grupė ir ten pats pagrindinis kūrėjas tipo, visą laiką žiūrėdavo, kas ten kokių atsiliepimų turi ir puikiai kritiką suprasdavo ir ten ko jūs norite daugiau ir panašiai. Tai antras turėtų būti geras irgi. Nu, iš esmės, taip Minecraft'as gimė, klausant pačių žmonių. Taip. Dar vienas iš naujų žaidimų, ko gero visų didžiausių šių metų žaidimų, buvo Far Cry 5. Jisai buvo nulauštas per 19 dienų, pasirodo. Tai aš čia yra daug ar mažai jau dabar šiais laikais? Šiaip palyginus. Mažai. Iš esmės ten kokios 4 apsaugos buvo naudojamas ir visų apsaugų naujausios versijos. Aš sakiau, kad tik tai laiko klausimas. Aš galvoju, kad šiek tiek ilgiau užtruks, kaip kad ir buvo su Assassin's Creed'u. Bet, na ką, žinau, iš esmės aš pažaidžiau tą Far Cry ir galiu pasakyti, kad ai, tiek tos. Nes iš tikrųjų, ta žaidimas nėra toks stebuklas, kaip aš tikėjaus, kad bus. Ten yra Far Cry, ta prasme. Ir senai žaidžiau tokį žaidimą, kuris turėtų tiek nesklandumų, bugų ir viso kito. Jis turi, šiek tiek turi bugų, aš sutinku. Na, aš vakar žaidžiau, išlipau iš mašinos, einu tiesiai, atsisuko, girdžiu kažkokį garsą, tik, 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 atsisuko, žiūriu, mašina nuskrido. Ei, nu, komand, čia Ubisoft'o žaidimas, ta prasme. Nu, vat būtent. Tai, čia bugai, čia kaip žinai, čia kaip sakai, Battle Royale, aš inkliukas, tai bus Ubisoft ženkliukas. Kokybės garanto. Ateina, taip. Čia tie smagus bugai kartais reikalingi. Čia dalis Far Cry'aus, tai jas negali atimti. Čia man atrodo, Call of Duty labai panašiai kovos su piratais. Jeigu neturim istorijos režimo, tik multiplayerį, tai nieks nepirataus. Šiaip geras būdas. Čia vienintelė apsauga, ko gera. Čia labai protingai padaryti. Jei kompanija žada nekartoti savo klaidų, nu. Ir pasakysiu dabar, sugrįžo Battlefront vėl mikrotransactionai. Okay, tai čia tas pats. Mes nekartosime klaidų, beje, sugrįžo. Čia matai. Beje, jau dabar galite nusipirkti naują. Taip. Įsivaizduojat, nu, žiūri, greblys, užminiai, tikšti kaktą. Pabėginti, gal antrą kartą taip nebus tikšti kaktą. Apie kokias jie? Trečią kartą vėl. Apie kokias jie tada klaidas šiaip šneka? Būtent apie mikropervedimus. Tai kodėl jie vėl grįžino tai? Nu, čia nežinau. Šiaip, aš manau, aš kiek girdėjau, tie mikrotransactionai nuo pat pradžių kūrimo žaidimo buvo taip įdėti į vidų, taip, kad juos išėmė ir kažkiek žaidimo. Tai čia kaip ir žmogaus griaučius. Jo. Tiesiog kiks gabalas nieko. Tai iš esmės buvo gal sunku juos tipo neturėti ir turėti pilnai funkcionuojantį žaidimą. Tai o kodėl taip daryti, aš nežinau. Mano perauštas gal intelektas, kad suprašiau jų ten tokius veiksmus, bet sunku su jais. Ir sakė, kad nekartos būtent ant Anthem, ar kaip jis irgi skaitos, naujas Mass Effect'o kūrėjų žaidimas, tai tikiuosi, kad tikrai bus gerai. Ir ko gero didžiausia, naujausia, karščiausia, visokia, kokia tik gali būti labiausia, šios savaitės naujiena vienas. Aš dabar pasakysiu, kad čia bus geriausias žaidimas šių metų. Išeina rytoj. God of War nauja dalis išeina rytoj. Ir jeigu jūs planuojate kur nors susitikti su savo draugais ar kažkur nors važiuoti savaitgalį pas tėvus, į šeimą. Susirasti tų draugų. Pamirškite, prasme, jeigu jūs... Net nereikia draugų, žinokit. Tiesiog... Jums reikia PlayStation'o. Bet kokio PlayStation'o, kad tai būtų ketvirtas Pro arba Slimas. Ja. Nusipirkite God of War, jūsų savaitgalis yra viskas. Ja. Šiek tiek maisto. Ir viskas. Tualetą šalia, maistas. Gal tiesiog ant kibiro atsisės? Ne, bet iš tiesų kalbant, tai žmonės sako, kad nauja God of War dalis bus kažkas neįgėdami. Tai kalba, kad šių konsolių geriausias pats žaidimas, 5-mečio žaidimas ir panašiai nuo The Last of Us laikų. Tai čia gali būti kažkas wow. Nes šį kartą jis visiškai kitoks God of War'as. Jeigu tai anksčiau būdavo hack and slash, kur jūs bėgėjote tiesiog taško. Tau visiškai nereikia nieko žinoti apie God of War seriją, kad tu galėtum jį normaliai pažaisti. Ir vertinimai 10 iš 10, 10 iš 10, 10 iš 10, 5 iš 5. Istorija, garsas, gameplay'us, RPG elementai tie patys, kaip dabar atsirado. Galiu pasigirti, šiandien 10 minučių jau žaidžiau jo, tai wow.
nuo pačios minutės pirmosios jau traukia, užkabina ir nori žaisti kaip The Last of Us su tokia istorijos jo. Iškart kabina ir va čia irgi nepaleidžia ir tikrai dabar laukia, kol galės vėl grįžti ir žaisti. Man labai kas įdomiausia tai, kad jis turės RPG elementų, kai aš girdėjau per visokius interviu, žmonės sakė, kad tas kreitos galės būti kiekvieno žmogaus savotiškas. Jeigu jūs, pavyzdžiui, norite, kad jūsų kreitos būtų skirtingos, jo. Tai jūs galite dar ir modifikuoti patį kreitos, tą pagrindinį herojį. Jis turi savo sūnų, tai bus puikiai istorija, puikus environment. Aš nežinau. Atviras pasaulis. Atviras pasaulis. Semi toks. Nu, atviras kaip Tomb Raider ir, man atrodo, nu, lygio. Žiūrėkit, bet kas šiais metais dar išeina? Red Dead Redemptionas. Red Dead Redemptionas. Gal. Ar tikrai aprūpino? Dar kit, taip. Turėtų būti rūdinio. Jau prižadėjo. Dar kartą. Tikrai, tikrai. Paskutinį bus. Sakė. Visiškai paskutinį mes tikrai prižadame. Battlefield 5, kuris, nu, nesilygina šiek tiek. Kiti Sony ekskluzyvai. Quantum Breakas. Spider-Manas. Quantum Breakas. Taip, Quantum Breakas, Spider-Manas. Quantum Breakas, ne. Detroit Become a Human. Aš taip. Ir galvoju. Pala. Bet nežinau, aš jaučiu, kad čia bus tas bomba. Gal bus ir surprizo, aišku, bet manau tikrai šitas bus bomba, kuris konkuruos su Red Dead Redemption'u. Taip, prasme, čia nebus to tokių Park Rajaus juokelių, kur glišai. Šie žmonės, kai Sonic Exclusive išeina, jie išeina puikiai padaryti. Ir šitas toks rimtas. Rimtas, jo. Sakau, nuo pirmo akimirko jau jis rimtas. Vienaip ir kitaip, man atrodo, mes visi kartu su žaidimo balsu tikrai rekomenduojam. Pirkit šitą žaidimą. Jo. Kol kalbėjom, Edgaras jau nusipirko, šiaip iš tikrųjų. Aš kaip tik prieš laidą jo arčinėjau iš manęs ir klausiu, kur aš iš to galiu įgauti, kad galėčiau iš kartų padar pažaisti. Bičiuliai, mes patrumpos muzikinės pertraukos grįšim su žaidimo balsu. Ir šį kartą paskutinėje laidos dalyje pašnekėsim apie E3 renginį, ko gero didžiausią žaidimo renginį. Gamerių kalėdos. Jo, gamerių kalėdos ir ko galime jame laukti. Su jumis žaidimų balsas. Kaip ir kiekvieną ketvirtadienį, čia žaidimų balsas ir šiandien, jau paskutinėje laidos dalyje, mes šnekam apie E3 renginį, kuris vyks jau birželio 12-14 dienomis Los Andželė. Ko gero, kaip sakytas, sakė gamerių kalėdos. Labai daug naujienų ir visokiausių naujų dalykų apie žaidimus ir, ko gero, ateinančius visokiausius žaidimų hitus. Čia, kai visi laukia NBA visokių play-offų ar ten visokių čempionatų, jo ten futbolo ir panašiai, tai va čia gameriai laukia šito, jis sėdi naktimis ir žiūri. Didžiausias tas renginys. Bet kodėl būtent E3? Ar čia per ilgą laiko tarpos? Taip, pasidarė, kad... būtent per laiko tarpą pasidarė kaip vieną didžiausią, bet iš esmės ir europinė ta Gamescom paroda, kur vyksta pastoviai Vokietijoje, tai irgi labai labai išdidėjusi paroda ir Lietuvoje, kas yra gemonas, irgi šiek tiek auga, va toks, gal kažkada turėsim irgi kažką tokio. Kokie jums atrodo didžiausi čia, na, gali būti naujienos? Didžiausios. Tai naujas Biošokas. Okay. Nes jau kaip ir kalba, kad super slapta studija kūrė super slaptą projektą, kuris yra kažkaip ten super slaptai pavadintas, bet Biošokas. Taip. Čia tokias kalbas, bet to Doom 2. Okay. Irgi labai laukiu ir jau anonsavo šiandien Sirius M 4 Planet BDS. Battlefield 5 jau bus galima išmėginti jį net. Okay. Ir, o kur penktas dabar bus? Čia antras pasaulinis, ta prasme, bus? Ar... Dar niekas nežino. Ai, niekas nežino. Kol kas tik tai tokia nuotrupos yra, bet sunku dar pasakyti, kas kaip ir kur bus. Ir be to Watch Dogs 3 jau yra anonsuotas, man Dominiko, man atrodo, jiem patinka ta serija. Tai... Ne, bet aš nežinau, ar domai su Watch Dogs 3, ar jie darys vis dar tą tokį arcade fun, ar jau vėl bandys tą rimtumą. Antras pasisekė gan ta tematika, kad viskas labiau smagu nei rimta, aš manau, jie tą ir tęs kaip nors. Mimsai visokie ir taip toliau. Jo. Kas šiaip visai Watch Dogs 3 Battle Royale. Jo, atrapyt, kad čia galima atskirą rubriką daryti ir sužinot, kurie žaidimai turės Battle Royale modą. Nu, nes rimtai. Sukto įsigyto žaidimas. Tai žaidimas neturi Battle Royale režimą. Man labai smagiai atrodo, kad Red Dead Redemption'as, aišku, antras labai įdomu jį pamatyti. Anthem'as smagiai atrodo. Cyberpunk'as. Šiaip jo, The Last of Us, ko gero viską, labiausiai už viską. Nebūtinai. Aš, pavyzdžiui, Cyberpunk'as, manau, kad bus lygiai vertis varžovas visiems, jei negeresnis. Aš kažkaip pradedu galvoti, kad Cyberpunk'as gali būti užhypintas per daug. Jau nu, nežinau, bet... Labai mažai žinom. Vat būtent, sunku labai spręs, bet aš, pavyzdžiui, duodu 80%, kad jis, jeigu bus parodytas, tai bus parodytas per Microsoft konferenciją. Ei, bet žiūrėkit, ką mes matėm su Cyberpunk'u. Mes matėm trailerį. Trailerį, kur... Tiesiog trailerį, animuotas visiškai. Visiškai animuotas traileris. Ir daug kalbų, jo, kad jis žiauriai geresnis už Witcherį. Bet, prasme, jokio įrodymo nieko nėra. Last of Us, mes žinom, kad jie pirmą sukūrė nuostabią dalį, antra dalis bus, gero dar labai nuostabesnė. Bet Cyberpunk sukūrė Witcherį. Nu, ir reikia tikėtis, kad nebus Cyberpunk No Man's Sky Edition. Jo. Nes būna va, tokie dideli burbulai, kur galiausiai ir nieko ten nėra. Čia prirašai dar apie Xbox ekskluzyvų, kad nebus.
Tikiuosi bus. Na, tikėsi, kad bus. Būtent, bet jų nebus. Microsoft labai tikiuosi, kad tikrai ištrauks iš kišenės keletą kozerių. Aišku, jie bus ne tik Xbox, bet ir PC, Windows. Ką jie gali ištraukti, kai PlayStation'as šiais metais ištraukė God of War'ą? Nu, bet jie prisipirko iš esmės studijų. Ir nu, manau, kad tikrai darbai vyksta. Gal naujas Fable, pavyzdžiui. Tikrai kokybiškas... Ar naujas Fable nugalės God of War'ą? A kas ten žino, šiaip senesni žaidimai buvo metų žaidimais? Tai kad... Ar senas Fable... Tu nesišipsok man taip. Nežinau, Dominikai, pasakyk, kaip tau atrodo? Aš aišku nuomonė. Aš nemanau, kad Fable... Fable galėtų nugalėti God of War'ą? Ne. Aš... Matai, šiaip Fable... Bet jūs palaukite tos dienos, kai kažkada bus geresnis ekskluzyvas Xbox'o. Aš manau, labiau... Aš jums sakysiu tada. Aš manau, labiau apsimokėtų Xbox'ui bandyt gal kažką naujo pasiekti, o ne su senais vardais, nes jų nelabai ir turi. Bandė, su vienu atšaukė. Days Gone dar turi kitko labai įdomiai atrodo. Iš kiek mačiau tu... Jo, PlayStation. Turėjo išeiti, visi tada anonsuoti PlayStation ekskluzyvai turėjo išeiti pirmoj metų pusėj. Bet, liko du mėnesiai. Viskas Detroitas tuo išeis už mėnesio kažkur. Tarp kitko labai gerai, kad jie tiesiog taupo laiką, ima laiką, dirba ir taip toliau. Aš noriu, kad jie kuo ilgiau laiko praleistų prie to žaidimų, kad išleistų jau tuos pilnai padarytus, o ne kad nebūtų dėžutės Ubisoft'o ženkliuko to kokybės garantas. Bet vat kaip džiauru, kokiam mes pasaulyje gyvenam, kai dabar Ubisoft'as yra siejamas su visokiais bugais ir ne kuris laikas darbų. Anksčiau taip nebūdavo. Taip, EA dabar yra tiesiog siejamas su mikrotransakcionais. PlayStation'as su ekskluzyvais, Xbox'as be ekskluzyvų. Tuo pačiu metu. Bethesda su paid modais. Taip. Visi turi savo kažkokį... Savo tokį vaibą, kai kitas. Jo. Yra vienas žaidimas, kurio labiausiai laukite ir galvojat, kad bus tikriausia didžiausia bomba per E3. Bet vienas tas vienintelis. Man žinokit, vis tiek Last of Us, man atrodo, turėtų būti. Bet jis, kaip žinomas, jis nebesutrauks ją hypo, kaip vadinam. Aš tai manau, kad naujas, jeigu Bioshockas bus anonsuotas, tai jis sutrauks visą dėmesį. Šiaip, ne, o čia irgi labai geras pointas, Dominikai. Aš manau, kad Cyberpunk, kad ir ką naujo parodys, o aš gan tikras. O mes gavom tikrai žinių, kad dėpės, ar čia tik gandai? Bus, CD Projekt Red bus E3 parodoje. Būtent, tai... jį nebent anonsuos naują... Kortų žaidimą. Būtent, žaidimą, Kortos Battle Royale, o dieve! Čia panašiai, kaip buvo su kompanija Valve, kurie anonsavo, čia naujas mūsų žaidimas, čia pavadinas pasirodo, The Card Game. Ten. Jo, visi, jo. Wow. Jo. Šiaip dar gali būti ir Electronic Arts parodoj naujas Star Wars žaidimas, kuris paremtas vieną istoriją bus ir nebus kažkas panašaus į Battlefrontą, tai gal irgi žiauriai stiprus bus. Istorijos žaidimas Star Wars su mikrotransakcionais. Wow. Ne, jie nekartos klaidų daugiau. Ai, atsiprašau. Kaip aš galėjau tai pagalvoti, dėl dievo meilės. Kalbant apie mikrotransakcionas, man labai įdomus yra variantas su Far Cry 5, kai tu perki aprangas savo personažai, o to personažo nematai, nes tai pirmo asmens žaidimas. Taip. Tai kam? Jis reikalingas, man atrodo, žinau, koopui labiau. Tiek, čia grinai yra tiems žmonėms, kad kurie tave matytų, žinai. Jo, šiaip. Ja. Bet aš irgi to nesprinu, aš nepirkau. Bet Far Cry'us yra, aš šiaip labai mėgstu aprengti savo veikėjus visą laiką, bet Far Cry'us buvo tas žaidimas, nu, kur aš nieko nedariau, nei vieno customizo. Aš suprantu, kad CS'e tu matai ginklą, tu matai pirštinės. Taip, o čia nematai, tu matai tada, kai miršti. Pritimas nereikalingas dalykas visiškai. Nebent savo ten padėjėjom, ten meškutėj ir tam šuniukui galėtų nupirkti kokią skarelę ar kažką kepuraitę ir bėga meškiukas su katiliuku ten. Bičiuliai, kur galima žaidimų balsą pamatyti ir išgirsti? YouTube'e žaidimų balsas, mūsų svetainėje žaidimų balsas.lt ir Facebook'e žaidimų balsas ir visur kitur, kur tik tai įvesti žaidimų balsas ir mes ten būsime. Tai bus Play, žaidimų balsas, jeigu tik turite internetą, Power'e. Jo, visur, kur manoma gauti interneto, gausite ir žaidimo balsą. Ačiū, kad atvykot ir aš linkiu jums nuostabaus savaitgalį kartu su God of War'u ir susitiksime jau kitą ketvirtadienį. Ir aptarsim God of War'ą. Iki. Su jumis žaidimo balsas.